Sveiki vaikai, šiandien aš turiu labai gražias dvi knygutes savo rankose. Apie mamytę ir apie tėvelį. Na, jūs labai mylite savo mamytę ir tėvelį. Taigi aš šiandien labai noriu jums paskaityti labai dvi gražias knygutes. Geriausia pasaulyje mamytė. Štai kokia graži knygutė, gražios iliustracijos. Aš jums jas parodysiu ir paskaitysiu gerai. Ašara gailiai rieda per skruostą, skauda užgautą koją, mama žaizdelę kruopščiai nušluosto ir pleistrų užklijuoja. Mamytei vienas juokas, tau ant nosytės pienas, mamytės švelnios letenėlės ir katinėlis švarutėlis. Su mamyte pusnynę žaidžiam ir čiuožiame ant ledo, o kai sušalam, ji užkaičia saldžios kvapnios arbatos. Be galo mėgsta voverytė smagiai sūpuoklėse skraidyti. Mamytė klausia, gal gana, o aš šaukiu, dar ne, dar ne. Nuo akmenėlio vandenin mamytė pukšti su manim. Mes nardom tarp lelijų ir net varlių nebijom. Aš su mama krante smėlėtam statau kriauklelių pilį, o kad pilis tvirčiau stovėtų, dar ir vandens užpylėm. Mėnulis pro langą pamojęs, dangum su žvaigždelėm nubėga, mamytė užklojus mane pabučiuoja ir aš loveliai užmiegu. Taigi, vaikai, labai graži knygutė. Mes labai mylime savo mamytę, gerbiam mamytę, taip. O dabar paimsiu iš sekančią knygutę Geriausias pasaulyje tėvelis. Paskaitysim apie tėvelį. Tėvelis ruošia man sumuštinį storai, užtepa medaus, bet aš jau sotus, užtat tėvelis sušlamščia jį pats. Tėvelis čiumpa mano pieštuką ir nupiešia namelį, o aš dar nupiešiau duris, juk iš namelio reikia ir išeiti. Tėvelis švysteli mane aukštyn net iki debesų. Jis ištiesia rankas ir aš vėl jo glėbyje. Tėvelis šūkteli, skaičiuoju iki 10 slėpkis, užsidengiu akis ir štai manęs jau nebėra. Su tėveliu skaitom knygelę apie mažą banginį, o jeigu perskaitom per greitai, vėl pradedam iš naujo. Su tėveliu išeinam pasivaikščioti ir nužingsniuojam ilgą kelią, o kai aš pavargstu, jis parneša mane namo. Tėvelis atveria langą ir įleidžia naktį į vidų. Tada jis mane apkloja, paniuniuoja lopšinį, o aš greitai užmiegu. Štai vaikai kokie geri mūsų tėveliai ir mamytės. Taigi labai mylėkime ir gerbkime savo mamytę ir tėvelį. O aš jums linkiu geros dienos ir iki kitų susitikimų, vaikai. Iki.